Nu, sveiki, bičiuliai. Pasižiūrim orus, tai šiandien kas manęs laukia. Taip, juodoji jūra. Aš dabar esu štai va čia, prie Vilkovės, priešais Vilkovę. Ir šiandien turim rimtų reikalų su vėju. Dabar 7 metrai pučia. Ir paskui kils iki 8 metrų. Šiandien turėsiu 8 metrų vėjuką, gan rimta. Paskui rytoj kaip ir vėjas neblogas, bet banga ne pati geriausia. 60 cm banga, dažnumas 4 sekundės. Nu dar čia priklauso biškino vietovės, bet jo grubiai 60 cm, tai yra visai nemažai. Man baidarė truputį daugoka. Todėl aš trečiadienį išlaukiu ir trečiadienį man poilsiadienis. Ir aš laukiu ketvirtadienio. Ketvirtadienį ryte, 7-8 ryto, banga pakrenta 40 cm, dažnumas 3 sekundės, va net kai kur ir 2 metrai, ne 2 metrai, 20 cm. Ir man reikia išplaukti iki šito iškišulio. Ir čia net periodas va 4 sekundės. Aišku, čia nuo valandų priklauso, 7 valandą taip, paskui stiprėja, man atrodo. Bet žodžiu, aš turiu langą grubiai iki 12 dienos, ar ten pietų, paskui jau kyla banga iki pusės metro. Ir labai svarbu tas dažnumas periodas, tai 3 sekundės, nu taip yra gan dažna. Tai pabandysiu maždaug šitą reikalą įveikti tarp 6 ryto, kas bus mažiausia banga ir dažnumas 4 sekundės. Ir planas toksai, kad iš čia išplauksiu. Nu, šiandien planuoju pasiekti šitą tašką. Ir rytoj lysiuosi ir po ryt išplaukiu per tą kanalą į baseiną. Čia seklu. Gerai, kad rytų vėjas, tai iš dalies šitas visas kanalas uždengia man vėją kažkiek ir pasiekiu paplūdimį, čia pakeliu droną ir gal praleisiu naktį čionais. Ten yra toksai nedidelis paplūdimėlis, švyturys ir dar policijos bazė. Tai nežinau, ar naktį leis praleisti ar ne. Jeigu ne, tai tada tiesiog įplaukiu į kanalą ir atplaukiu iki Sulinos. Oh yeah. Gerai atrodo. Jo, bangelė kyla. Bet vėjas kažkaip nesijaučia. Nežinau, nu vandens turbūt pasijaus. Gal pasižiūrim koordinates, vakar neparodžiau koordinačių. O aš dabar savo įrašuose pažymiu tai, kad nu, ta prasme, man dabar kaip ir niekas nepasirašo, o kur turi pasirašyti žmogus, aš parašau video įrašas, vaizdo įrašas. Tai, kad Lietuvos rekordų knyga, kai norės pasitikrinti, ar ten tinkamos koordinatės įrašytos, tai tiesiog pažiūrės mano šitą video. Toksai vienas, nu, iš būdų, nes dabar nelabai kam turiu duoti pasirašyti iš dalies. Tai va mano koordinatės, viskas čiki, o vakar nuirklavau visai neblogai. Vakar neblogai pavariau pėdsakai. Taip, esamas pėdsakas, žemėlapį, 104 km, o prieš tai buvo 62,3 atrodo, ar 4, tai žodžiu pavariau kem 2 kilus vakar. Tik neirkluoji, iškart neša, bando Dunojus tave nešti gilyn, ten kur bangos jau didesnės. Tolumoje jau truputį lūžta. Man labai įdomu, ką čia rašo
appsas, kokie čia duomenys. Tai galėjau lyginti, kas manęs gali dar laukti ir kaip realybė atrodo su appsus lyginus. Čia rodo dabar yra 9.40, vėjas yra pas mane 6 metrai per sekundę. Šiaip maniau 6 metrai truputį stipresnis, bet šiaip viskas normaliai šiaip su vėju. Banga, svarbiausia banga dabar man. Reiškia, čia viskas labai susiję, nes čia rodo net ir Dunojaus banga, ta prasme, kaip prizuminė. Tai šitą vietą rodo 80 cm. Aišku, iš kitos pusės labai sudėtinga appsu nuspėti upės bangą. Jūros bangą tai manau truputį lengviau vis tiek. Bet upės tai vis tiek kažkokios yra kliūtis, kažkas užstoja ir ta banga vis keičiasi. 80 cm ir kas 4 sekundės periodas. Ir paskui nelabai kas ir keisis. Šiandien visą dieną tokia. Visą dieną. Nu, vakare naktį dar kils iki 90 cm, bet periodas bus 5 sekundės. Aišku, čianais dabar, kur plaukiu, tai čia nėra 80 cm. Aš tuom cemu va tenais, vidury. Net ir lūžimas matosi. Tai ten jau, kaip sakoma, nasrai. Man reikia tai laikytis meldų. Meldų laikysios, viskas bus gerai. Palauk, kad parodysiu tikrą vėją. Va, dabar tikras vėjas. Iha! Mikrofono. Tada suprantat, koks yra vėjas. O kai su mikrofonu, tai galvojat, tai čia Auris lengvai kluoja, vėjuko nėra. Tiesiog mikrofonas geras. Pakrantį čia nais palimeldus visai neblogai, bet kartais ir čia nais ateina tokia rimtesnė bangelė. Bet gurkšnių tai negaunu. Wow! Kepūrė. Ne, aš kepūrės nepaleisiu. Yes. Eina, šik. Let's go.
Fū, radau čia tokį lengvą spotelį atsipūst. Nu, bangos rimtos, žinokit. Plaukės per rimtesnės, bet šitos tikrai rimtos. Gali būti tikrai 80 cm aukščiausiai vietoj ir vidury upės, nes ir lūšta tenais bangos. Ne juokas. Nu, bet dabar plauksiu iki tokį vėl įsišakojimo, ką ten daro. Žodžiu, pasieksiu tokį įsišakojimą, dar siauresnį, ir gal ten apmažės bangos. Truputį techniniai nesklandumai. Gavau gulkšnių čia per porą valandų, galvoju, reikia stoti, tai įsisemsiu. Nedaug čia, bet smagiau, kai sausesnė baidarė. Yeah. From behind. Yeah, understand. Nu ką. Čorba. You know what is čorba? No. No. It's something with having food with Yeah, understand. Nice. Not bad. Nu va, žvejams neblogai sekasi. Man irgi neblogai sekasi. Vėjas laikosi tas pats, 8-9 metrų per sekundę. Bangos kaip kada, dabar mažesnės, prieš tai buvo didelės. Žodžiu, rimta diena. Gal ir gerai, sakyčiau, tokia rimta treniruotė prieš pat jūrą. Prisiminiau, ką reiškia vėl per tokį vėją irkluoti. Nes jau senokai buvau neirklavęs, taip. Rytoj poilsis. Nu, toks ir poilsis, tiesiog laukimas gero oro į jūrą. Galėčiau ir dabar į jūrą, jeigu oras būtų geras. Nu ir ką, galiausiai priplaukiau tą lemtingą tašką. Čianais kanalas. Nuo čia, šita kryptimi, už 8 km juodoji jūra. Šita kanalu 8 km, taip pat juodoji jūra. Musuna kanalas, į kurį aš turiu plaukti, nes pusė jo priklauso Ukrainai, o nuo čia visas Dunojus priklauso Ukrainai. O dabar matot, kai mane neša gražiai nuo jo, kai neirkluoji. Oi, kai gražiai neša. Gerai, laikas irkluot. Pagaliau. Oi, labai gerai, labai gerai. Aš pirmiausia pasižiūrėjau, kad dar jau, nežinau, prieš kokį mėnesį dar pasižiūrėjau, kad čianais yra tas stulpas. Čia turbūt pasieniečių reikalas, ne telekomunikacija. Bet aš nujaučiau, kad čianais dėl to niekur nebus ryšio. Taip iš dalies ir buvo, beveik niekur jokio ryšio. Pradžiai dar buvo nuo Vilkovo, geras 4G, o paskui no service, visiškai. Ir pagalvojau, kad dėl ko aš bijau, kad jeigu aš kažkur dėl to apsistosiu, gali taip įvykti, kad neįkels vlogo. Nu ir viskas, daily vlogai pradings, jau nebeausiskaitys. Ir
kaip tik čia šita tokia gan strateginė vieta gera, nes man dabar iki jūros 8 km. Nu, šitas kanalas pasibaigė 8 km distanciją ir prasideda baseinas, nu jau jūra. Ir šitoj to pačiu vietu yra ir šitas. Kadangi čia pasieniečiai stebi, tai čia jų to, tas punktas, viskas aptverta, visur kameros. Bet man svarbiausia, kad čia nais traukia 3G. Tas 3G įsikelia. Ir story, ir vlogas įsikels. Žodžiu, tai čia ir apsistoju. Toks ir buvo šiaip iš dalies planas. Nieko pietų nevalgiau. Dabar yra apie 3:30. O nuplaukiau gal 15 km. Nežinau net kiek valandų kapo. Reikės pasižiūrėti, kiek valandų kapo ir kiek nuplaukiu. Bet manau greitis buvo kokia tik 2 km per valandą. Aš prieš srovę greičiau plaukiau negu šiandien prieš vėją ir bangas. Jo. Va toksai vėjas yra tobulas. Tikiuosi tokio ir laukiu, kada reikės man prieš srovę nuo St. George ir kuoti iki Tulčios. Tai su tokiu vėju pavėjui taip 2 dienelės būsiu vietoj. Nes taip neša žiauriai. Tai va, panašu, kad hebrytė gerai žvejoja, traukia žuvytę, aš irgi tikrai nepraleisiu progos. Ir šiandien, ir rytoj bus pats tas man čia pakristi ir palsėti prieš paskutinėsias atkarpas. Aišku gaila, kad ta vaga pagrindinė negaliu išplaukti jūrą, ukrainiečia okupavę šitą vietą. Aš šiaip kiek domėjausi, tai anksčiau taip nebuvo. Bet ar nuo 47-ųjų, ar nuo 92-ųjų, maišau datas, tarptų kažkurių, žodžiai, jie atsiemė tą šitą kraštą ir Dunojus jau jiems priklauso. O ką padarysi? Biurokratija. Rezultatas. 124,6. Tiek? Jo. Tai šiandien per 6 valandas nuirklavau 20 km. Blemački bėlė, kaip alkanas esu. Pasidariau meškerę, jau, ta prasme, viskas suruošta. Ir savo pasakiau, dabar pietum bus žuvis. Lauksiu tol, kol pagausiu. Nes aš jau supikau. Viską pasiruošiau, viskas. Dabar turiu pagauti. Dujinė yra, keptuvėlė yra, paprika yra, druskos turiu, aliejaus turiu, peilis darinėjimui yra. Viskas, turiu pagauti. Žodžiu, pradėjau žvejoti viską, ten jau pirmieji kibimai net pasimatė, nes tie žvejai, kur prieš tai žvejoti, normaliai užšėrė tą visą teritoriją, tai buvo tikėtina, kad jau kažkas bus. Ir ką, priplaukė pasieniečiai, sako, pakuokis, sako, čia tau negalima, sako, kame bėdos. Sako, čia yra arti pasienis, čia negalima, plus čia šitas yra postas. Tas visas bokštas, klausė, ar turiu nuotraukų, ar ne. Sakau, ne, nieko nefotografavau. Ir sako, tai sakau, tai kur man? Sako, pasakė miestelį. Tai tas miestelis, plaukiant tuo kanalu, reikia nusukti dar ten kanalais. Sakau, kiek čia distancija? Sako, 10 km. Sakau, jau 6 yra. Sakau, aš turiu 20 minučių šviesos. Sakau, tai negaliu aš šiandien, ta prasme, prieš srovę dabar paplaukti Dunojumi ir kažkur va čia tarp žvejų susirasti. Ne, ne, tau ten bus saugiau, pato ten pradėjo klausinėti, kaip aš čia kur plauksiu. Vos ne, čia neįmanoma, negalima, žodžiu, dėl jūros, dėl sulinos. Sakau, viskas gerai, nesiparinkit. Tai aš juos nežinau, kokį pusvalandį laiko bandžiau tikinti, kad aš čia, man čia nais geriau paplaukti 10-5 minutės paplaukiu prieš srovę. Ir čia va, radau tokį kažkokią gūštą karvių prišiktą, bet nu ką, aš nenorėjau toli plaukti nuo to kanalo nutolti. Nu ir vis tiek nutolau,
čia gal per kokius kelis šimtus metrų. Ryšio nėra, viskas. GPS'as dega. Tai rytoj, čia mačiau, yra ta kelis palikrantą, gal net eina iki pat to posto. Tai rytoj turbūt eisiu iki jo, arba da plauksiu, kad įkelti vlogą. Sakė, rytoj atplauks dar patikrinti. Nu, žodžiu, tokia nesąmonė, sakau. Tai prasme, čia labai siaura, su Ukraina, čia negalima. No camping. Savo. Tai taip, sugadino nuotaiką jau. Nu, žodžiu. Viską teko susipakuoti, susirinkti, greit sumečiu baidarę, vėl čia atplaukti. Stataus palapinę. Bet tie žvėjai davė žuvies. Karosų, plotkių, žodžiu, dabar netrauksiu. Bet šiandien jau per vėlų. Būtų kokią porą valandų anksčiau, dar šviesos turėčiau, tai iškepčiau. Tai rytoj kepsiu žuvį. Per savo laisvadienį. Kažkokiai skiliai. Buvau tokią gerą vietą susiradęs, bet va, iškrapštė ten mane. Nu, ką padarysi.